Sveiki, Poryt LT. Su Dainium šiandieną norim pakalbėti apie Huawei's P10 Plus aparatą. Jisai šiek tiek skiriasi nuo Huawei's P10, kuris neturi tiek atminties tikriausiai ir šiek tiek mažesnis. Tai po tokio beveik mėnesio naudojimuose, kokie įspūdžiai? Tai pirmius įspūdžius buvome mes aptarę, iš tikrųjų vizualiką, aš galbūt tik tai nuo dizaino vis tiek pradėsiu dar kartą, tai tikrai daiktas, kurį naudojantis atkreipiau dėmesį į kai kurias smulkmenas, kurių galbūt pradžioje nemačiau. Tai pirmas yra įjungimo arba išjungimo mygtukas, jis turi tokį vieną labai specifinį dalyką, į kurį kažkaip tik po kurio laiko atkreipiau dėmesį, tai yra šiek tiek skiriasi spalvos apvadas, jisai yra toks lengvai oranžinis, reiškia, lyg tai bronzos spalvos ir aš pradžioje galvojau, kokiam šiuo, reiškia, reikalui skirtas. Vėliau, aišku, labai greit supratau, kad tai yra iš tikrųjų pakankamai vizualiai patogus dalykas, kai iš tikrųjų nori iš karto pataikyti į mygtuką, nes pats aparatas, atkreipsiu dėmesį, galbūt ir čia gerai matosi, jis yra visas juodas, gal taip reikėtų pavadinti, juodas su juoda juostele, reiškia, prie ypač matosi labai gerai prie kamerų šiek tiek blizgė, bet iš principo yra toks juodas, kad garso mygtukai jie praktiškai susilieja ir įjungimo išjungimo mygtukas su tokia, reiškia, truputėlį pašlifavimo aplinkui ir ta oranžinė spalva leidžia pataikyti laiku ir pamatyti, kurioje vietoje yra išjungimas įjungimas. Dar vienas momentas, kurį tikrai atkreipiau dėmesį, tai nors aparatas pakankamai, būdamas su apsauginė plėvele, jau iš karto tepasi vis dėlto per kurį nors laiką ir galinės dantelis, nors metalas šlifuotas, bet šiek tiek tepasi, bet jis lygiai taip pat lengvai valosi. Tikrai tie, kas yra įpratę, reiškia, kelnes, reiškia, arba kokią nors, reiškia, šluostelę, tai labai greitai lengvai nusivalo ir kas tikrai atkreipiau dėmesį, viršutinė dalis, kur yra dviguba kamera, jinai netokia tepli. Matyčia speciali technologija yra ir pakankamai blizgiai gražiai atrodo, net ir apsitepliuojusi sam aparatu. Yra tokia vadinama leofobinė danga, tai užtat labai nerekomenduojam nuklijuoti tos plėvelės nuo ekrano, dėl to, kad jeigu jis ir apsitepliuoja, tai jis netaip apsitepliuoja, kaip galėtų apsitepliuoti, jeigu tos leofobinės dangos ant plėvelės nebūtų. O po plėvelę ant paties ekrano jau tos dangos nebėra. Tai va, atkreipsiu dėmesį, kad kadangi aparate yra 128 GB viduje atminties, tai aš atminties kortelės ir nenaudojau, jos ir neprireikė, per mėnesį man nepavyko prifilmuoti ir fotografuoti tiek daug. Kitas momentas, kad per tą laiką aš su šiuo aparatu spėjau pakeliauti ir per Lenkiją iki Vokietijos, iš Vokietijos į Turkiją, Stambulą, iš Turkijos į Gruziją, iš Gruzijos į Ukrainą, radau Lietuvą. Tai jis pabuvojo įvairiose šalyse ir atkreipsiu pat savo dėmesį, taip visai smagiai, kad nemažai žmonių atkreipė dėmesį į kažkokį keistą aparatą, nes priekyje nėra jokio prekinio ženklo, tai yra iš priekinio aparato pusės niekaip nepasakysi, kas yra gamintojas. Galėtų būti begalė jų, aišku, primename, mes minėjom praėjusį kartą lyg ir iPhone, gali priminti ir Lenovo kiekvienos modelius, ZUK pavyzdžiui ir taip toliau, bet man asmeniškai šis momentas beveik patiko. Kodėl sakau beveik, todėl, kad labiau įprasta būtų matyti kažkokį tai prekinį ženklą, bet iš principo tai, kad jo nėra jokio, savotiškai yra visai ir smagu. Čia yra pasiekmė tikriausia to, kad mažėja rėmeliai aplink ekraną ir nelabai nebelieka vietos tos tiems logotipams. Bet taip. To, jeigu naudoji dėkliukus, tai dėkliukai pridengia tas dalis. Na, bet kita vertus, Huawei's vis tiek paliko savo tą lengvai matomą prieš šviesą, sutempus, iš arti Huawei ženklą, jis iš tikrųjų yra beveik nematomas, dar pavadysiu kartą, tai žodžiu, beveik nematomas, Leico ženklas tikrai matomas labai gerai, bet tuos mes dalykus buvom aptarę, dviguba, reiškiasi, blikstė. Iš dizaino pusės tik tai tiek atkreipsiu dėmesį, kad per tiek laiko tikrai nenaudodamas jokio dėklo, metaliniai šį daiktą, jis pakankamai sunkus rankose, tikrai tas solidus jausmas yra. Pripratau prie nors ir duobelės formos, reiškiasi, pirštų skaitytuvo. Aš sakiau, kad anksčiau nebuvo pratęs prie būtent tokio, pas mane aparatas yra su gale pirštų esančių, bet pripratau ir skaitytuvas veikia taip greitai ir su keliais pirštais, kad, žodžiu, iš principo, kaip pripranti, yra labai patogu ir gerai ir greitai ir nekyla jokių minčių, kad čia yra koks nors nepatogumas, nors pradžioje iš tikrųjų tas duobelės jausmas, skirtas ir valdymui, ir atsirakinimui, yra keistas. O tu nebandėjai dėti antros kortelės?
Aš naudojuosi tik tai vieną SIM kortelę, nes naudoju dviem, bet galbūt... Užsienyje galbūt būtų patogu. Užsienyje galbūt būtų patogu, aš turiu paprastai aparatus ir su dviem kortelėm. Šiuo atveju, kadangi turėjau du aparatus su dviem SIM kortelėm, tai man pakako ir to, bet atkreipsiu dėmesį, galbūt lyginant ir su kitais aparatais, keliaujant per įvairias šalis, labai greitai prisijungiama prie kitos šalies tinklo ir na... Mes žinom iš patirties, kad kartais nusileidus lėktuvu, įjungia, kol prisijungia, kol žinutės ateina taip toliau, tai aš bandžiau kartu paraleliai su kitu savo aparatu turimu, tai stebėtinai greitai, ta prasme, apskritai jisai veikia. Tai jis pasižymi tuo, kad jisai greta mobilių aparatų gamina ryšio įrangą. Taip. Tiek operatoriams, tiek vartotojams. Tai ta modemų dalis, kuri yra pas juos yra ypatingai ištobulinta ir jie ten turi daug patentų diegiamų, kurie yra jų nuosavybė ir tai yra greičiausiai dėl to. O kelionėse fotoaparatas? Tai vat jau perinomės prie vidaus, tai dėl dizaino iš tikrųjų daugiau ne kažką ir pasakysiu. Galbūt tik atkreipsiu dėmesį, kad standartinė, reiškia, vizualika tokia dar yra, kad įjungus patį ekraną, mes galime iš tikrųjų naršyti per įvairius puslapius ir čia jau grįžtam prie vizualikos įjungto įrenginio. Asmeniškai man tas naujas Huawei'os, reiškiasi, 5.1, reiškiasi, programinis įrangos pakeitimas, reiškiasi, su vizualika, jis man asmeniškai Mui 5.1 iš tikrųjų pasirodė nereklaminis šūkis, kad skiriasi gerokai patogesnis, intuityvesnis valdymui. Tikrai taip yra. Ir aš asmeniškai, sakykime, visiškai nepasigendu kažkokių kitokių niuansų, kurie yra kituose Android aparatuose. Viskas, ką tu atsisiunti, viskas susideda patogiai ant ekranų ir iš tikrųjų greičiau pasiekimos programėlės. Pats aparatas veikia labai sklandžiai, kas smagu, kad yra labai daug temų įvairių, kurių galima atsisiųsti iš paties Huawei'o sukurtos, reiškiasi, parduotuvėlės. Jų yra begalės ir įvairiems skoniam, dėl skonio nesiginčiama turbūt, yra ir labai daug gražių tapetų vadinamųjų. Kas man galbūt iš tikrųjų krito į akį, apskritai naudojant šiuo aparatu, tai turbūt tik tai kamera krito, nes kamera tikrai dirbo patogiai, greitai, be jokių strigimų. Naudojo įvairius režimus, naudojosi, kas man labai patiko, suliejimų vaizdo, yra tokia standartinė netgi pozicija. Pajungus, reiškiasi, galimybė sulieti foną, tai tiek fotografuojant iš vienos pusės, tiek darant 8 megapikselių selfie, iš tikrųjų, štai prašau, žmonės su fokusuojami, fonas yra išliejamas, arba galima to atsakyti, tai yra tikrai, na, man pasirodė labai patogus dalykas. Čia programinė įranga. Čia programinė įranga, bet vizualiai žmogus, kai pasijungia... O tai, kad yra dvi kameros visgi, tai... Tu matėjai kažkokias tai didesnės kokybės ir kad Leikos vardas taip ryškiai užrašytas. Tu matėjai kažkokius tai, lyginant su tavo patirtimis, fotografuoti, filmuoti kitais aparatais. Aš prisipažinsiu, turbūt daugelis vartotojų, kai mes paimam aparatą į rankas, mes žiūrime į jo rezultatą. Ir turbūt nežiūrėjo, ar čia viena kamera ar dviem fotografavo, tai man atrodo, tai daugiau dizaino ir technologijos klausimas, negu, reiškiasi, vartotojo pojūčio realaus. Bet ką iš tikrųjų jauti, tai nors ekranas šiandien yra super, reiškiasi, didelės raiškos, bet jo tikrai vaizdas yra mano giliu įsitikinimu puikus ir nuostabus, reiškiasi, galima, reiškiasi, 1440-2560 traktuoti jau dabar kaip flagmanom standartą, nepadaryta čia dar kažko įspūdingiau, reiškiasi, naujai. Bet kas bet svarbu... nuotraukos tikrai žiūrisi labai gražiai ir atkreipsiu dėmesį, kai darai su skirtingais aparatais, mes kartu paraleliai turėjom 7 Edge'ą, turėjom šį aparatą, turėjau Asus aparatą, tai tikrai ir Edge'o ir šio nuotraukos, kaip čia sakyti, akiai, labai gražios ir persiūtų su juodai baltom režime nebandėjai. Juodai bandžiau ir man asmeniškai labai patiko, atkreipsiu dėmesį, kad... Tai yra ypatybė, aš norėčiau priminti apie tai, kad viena iš tų kamerų monochrominė ir tai yra padarytas sąmoningai, kad jeigu tu nespalvoto nuotrauką perjungi į monochrominį režimą, iškart fotografuoji būtent su šituo P10, tai gaunasi pilkumo lygių labai daug. Ir ta nuotrauka, tos nuotraukos, jas lik ir retravos, lik ir, reiškia, tokios truputėlį meniškiau atrodo, nes juodai baltos jau neįprastos yra,
bet jos ypatingai aukštos kokybės gaunamos. Be to, ta pati kamera, juodai balta, naudojama kontrastingumui padidinti spalvotam vaizde. Tai šita technologija kontrams jau yra ne kartą turbūt daug kas aptarė, tai yra tas juodai baltas kontrastingumas ir spalvos uždėjimas į vieną vietą, jis iš tikrųjų tas sukelia jausmą, kad yra gražu, ryšku, aišku ir iš tikrųjų turi labai daug nuotraukų, matyt dar jų dalį ir vėliau paviešinsiu, bet iš tikrųjų, na, juodai baltas formatas, man asmeniškai, žaidžiant su šiuo aparatu, jisai po kurio laiko pradeda visai gražiai patikti, štai čia prieš stalą sėdint, reiškia, juodai baltą nuotrauką. Tikrai ryškumas yra didelis, galima ekrane perskaityti tai, kas tau reikalinga ir, na, aš tiesiog atkreipsiu dėmesį, kad tai yra jausmas, jog tai yra flagmanis daiktas, yra be jokios abejonės, galbūt mane nemaloniai nustebino tuo pačiu metu, kai testavau, žinios viešai pasirodė, kad Huawei P10 modelį apskritai šiek tiek skiriasi viduriai vadinamieji, reiškiasi greitis įrašymų ir panašus dalykai, skirtingoms rinkoms ir taip toliau. Aš nepaitau, kad mes čia būtume su šiuo aparatu kažkaip reiškia nukentėję, bent jau fiziškai to nesijuto, bet dirbant su keliom programėlėm, praktiškai jokių strigimų nebuvo, gal tai keletas niuansų, kurie man buvo keisti, jau pavyzdžiui Google Play parduotuvėje atsinaujinant programinį įrangą programėlėms, kas nuo karto tai vykdavo ilgai ieškodavo naujinimų ir net ir po pusės valandos sukdavosi, reiškiasi, nerasdami, reiškiasi, tokių dalykų, tai man tai buvo šiek tiek keista, kita vertus galbūt tai yra susijęs su kokias nors smulkiais, jau reiškiasi, Androido nesklandumais, nemanau, kad tai yra susijęs su pačiu, reiškiasi, aparato jo geležimi. Per tą laikotarpį, kas keista, aišku, ir gal ir malonu, nežinau, kad jiem nemalonu, priklauso nuo įpročių, netėjo jokių dėlių atnaujinimų. Va, tai panašu, arba nėra labai dėlių klaidų, arba dar su jom dirbama, jeigu tokių ir būtų. Tai jeigu kalbui užsienį yra per roamingą atnaujinti, jeigu ne Wi-Fi, tai būtų Wi-Fi jau buvo prisijungęs ir Gruzijoje veikė ko puikiausiai, ir Vokietijoje veikė ko puikiausiai. Na, aš sakyčiau taip, kad aparatas pats savaime, jisai turbūt vis dėlto konkuruos su tais flagmanais labiau turbūt prekinių ženklų. Nes aš manau, kad eilinis vartotojas, kuris turi savo mėgiamus prekinius ženklus, žinodamas jo charakteristikas ir panašius, reiškiasi, parametrus ar Apple produktai, ar būtų Samsungas, reiškiasi, flagmaniai, jis greičiausiai žiūrės vis dėlto į prekinį ženklą, nes realūs kokybiniai parametrai jame yra tokie, kad, na, aš nežinau, ar galima kažkokius kitokius poreikius čia ir nepatenkinti. Nes netgi ir pačios programėlės Huawei'os, pavyzdžiui, ar elektroninių pašto, man, pavyzdžiui, asmeniškai tikrai labai simpatiška, aš naudoju kitame aparate Blue Mail'ą, o čia yra jau jų pačių įdiegta. Jinai man pasirodė labai patogi, kaip tik perinant nuo laiško prie laiško, aš buvau susikėlęs keletą paskyrų, jos visos sklandžiai veikė. Puikiausiai atsidarė, puikiausiai viskas vyko, tai nežinau, čia yra daugiau turbūt skonio klausimai ir aš jau čia matyti nelabai ką galėčiau pridurti, išskyrus tai, kad baterija, man atrodo, yra vienintelis momentas, kurį verta aptarti, visai kalbama apie optimizavimus programinės įrangos, intensyviai dirbant, tai vis tiek yra vienos pilnos dienos įrenginys, dviem dienoms jo tikrai neužteks, bet vienai dienai pakanka visada, tai čia yra didelis privalumas. Tai ką, reiškia, mes pažiūrėjome dar vieną gerą flagmaną, kuris praėjo kelių valstybių aplankymo išbandymus ir norėtume tuo atsisveikinti su jumis iki kitų pasimatymų po rytojaus.